Sakiau, trečias kartas nemeluoja, Hebra. Eik tu namas, wow. Aš taip, kokia ten nesąmonė, kaip taip įmanoma, aš nesuprantu, aš įdėsiu dabar epizodą. Labą dieną, aš Edinas Šeškus ir šiandien važiuojam į video game day. Iš karto noriu paminėti, kad šiaip praeitas video susilaukė labai mažai peržiūrų ir pasisekė tiem, kas pažiūrėjo, nes vėl laimėti va šitus Nike hiperdunkus. Tai reikėjo pakomentuoti praeitą video ir mačiau apie 2500 peržiūrų, tai labai daug žmonių nepasiekė šitas video, tai sakau, pasisekė tiem, kas pamatė, pažiūrėjo ir pakomentavo, tai ir laimėtojas yra pum. Tu laimėjai šitus kėdus, tai susisiek su manim, įdėsiu į siuntas, atsiųsiu tau hiperdankai 2000, čia kokiu 11 jaučiu, spėjau, nežinau. Bet esmė su jie žaidžiau U17 pasaulio čempionate prieš tokius žaidėjus kaip Vigginsas, Hezonija, Dekas ir taip toliau, tai ten buvo žvyrių. Tai vat šitie Lietuvos spalvų kėdai keliauja tau, šiaip sveikinu, labai geras. Ir ką dar norėjau pasakyti, kad va mum tiek trūksta iki 10 tūkstančių subscriberių, tai manau reikia prizą irgi prižadėti jum, kad bus mano žaidybiniai marškinėliai su parašu. Kai surinksime 10 tūkstančių subscriberių, bus atskirai keltas video, kas galite laimėti ir kaip galite laimėti mano marškinėlių su parašu. Tai palauk, iš karto atnešu, kad parodyt, kad ne melagis. Tai va, iš karto atbėgu, kad nesakytumėt paskui, kad melagis ar ne melagis, tai va. Mano marškinėliai, 9 numeris, Jonava, ant galo parašyta Šeškus, uždėsiu parašiuką, jūsų noriu uždėsiu parašiuką, viską, tai šitus marškinėlius galit laimėti tik tuo atveju, jeigu surinksim 10 tūkstančių subscriberių, o kas yra čia dabar, realiai iki 10 tūkstančių subscriberių beliko kiek 80 žmonių, man atrodo. Tai viskas, nuo šiandien tikrai prisižadu grįžti normaliai į YouTube, nes realiai, sakydavau kiekvieną video, kad sugrįžtų vis labiau ir labiau, bet šiam sezone labai daug tokio negatyvo, daug nesąmonių ir taip toliau, todėl tas YouTube'as irgi taip nuėjo truputį į šoną, kad mažiau iššauktų neigiamų reakcijų. Tai, bet šiaip gerai, kai yra tokių sezonų, kuriuose irgi ne viskas einasi pagal planą, tai atsirinkite tada žmonės, kurie iš tikro tave palaiko, kurie iš tikro nori, kad tau sektųsi, nori, kad tu laimėtum ir atsirenka tie žmonės, kurie heiteriukai, kai pergalės yra šalia, tipo, o Edvinai, tu šaunuolis, mes tave mylim ir panašiai, o kai pralaimėjimai ir kažkiek biškinės sėkmės, tai jau tada girdžiu, kad šneka šūdus. Šie metai šiaip nėra blogas mūsų sezonas su Jonova, bet jisai nėra toks geras, kaip buvo praeitais ir užpraeitais metais, nors šiaip labai sunku pakartoti tą patį rezultatą, bet dabar atsirenka, sakau, tie žmonės. Tai man labai smagu, kad Jonovos fanai renkasi jų daug, palaiko mus, matom, kad palaiko. Šitą sezoną, sakau, dar viskas jame gerai, mes šiame Europoje į kitą etapą, LKL dabar į play-offus, kovojam dėl patikimo į play-offą, tai viskas čia okei, sakau, čia gal ir toj midijoj buvo daug ne... Manau, didžiausias minus, kad midijoj buvo daug nesąmonių, tai visiems atrodo toks. Tai va. 10 tūkstančių subscriberių, darykit kaip norit, šerinkit, subscribinkit, češinkit draugus, kad subscribintų ir šitie marškinėliai keliaus vienam iš jūsų, padarysiu atskirą video ir dabar vis šiandien važiuojam į Mažeikius, rungtynės, atvirai pasakysiu, nežinau ar 100% ar šiandien žaisiu, kadangi esu susimušęs klubą ir skaudam prasivežimų, skaudam ant šuolių ir toks taip hitina per klubą, kad neišėina 100% nei veršis, nei ką, tai važiuosiu vietoje, apšilinėsiu nuo skausmo vaizdai visą kitą ir tada bandysiu, žiūrėsiu. Dabar lėkiu, ai, mašina sugedus, tai va, varau pėsčiom iki arenos, kamerytę pasiimu ir susimatom prie mašinos, aptarsim mano mašinos gedimus, eisiu pėsčiom. Nu, pamanėjant, va tiek sunkumų reikia įveikti, reikia tokio sunkumus eina. Šiaip čia galėtų būti tas šone kažkoks nusileidimas su vasaros rogutėm. Gerai būtų. Idėja, Jonovai. O ką, dabar keliamės tiesiai prie Taurano, bandysim užkurt. Žinau, kad neužsikurs, bet aš dar vilties turiu. Pirmą kartą bandžiau, nėjo, antrą kartą bandžiau, atvažiavo net žmogus padėt. Galvojom, kad nu, gal padės, nepadėjo. Šiandien trečią kartą. Trečias kartas nemaluoja, kaip sakoma, bet asmeniškai netikiu Taurano prisikėlimu, tai keliamės tiesiai į Taurano vidų. Negi iš tikrųjų, sakumas jis, o, veikia.
mašiną bandom. Lendam į Tauraną, į darbinę mašiną ir bandom užkurt. Skiriasi negu... Bet kas smagiausiai man su Tauranu važinėt, kad paskui yra didelis skirtumas, kai sėdu jaudinę, tai labai jaučiasi ir smagumėlį. Nu, bandom. Jeigu užsikurs, kiek žvengsiu. Nekabina? Nekabina, hebra. Ar galimai Tauranui rip? Wow! Wow! What? What? Sakiau, trečias kartas nemeluoja, hebra. Eik tu namas. Wow! Tauranas užsikūrė. Hebra, čia geras ženklas. Man atrodo, šiandien prieš Mažeikius plus 40. Wow! Užsikūrė Tauranas. Aš jau įlaidojau, jau galvojau. Eik tu namas. Kas čia? Kaip? Pažiūrėkit, gazas. Eik tu namas. Wow. Žinokit, aš šokė. Aš šokė. Reikia gal porą ratukų prasukti, kad paskui vėl... Aš šokė. Negaliu pat. What? Tauranas užsikūrė. Dvi dienas bandžiau. Jokio kontakto. Va taip tik dar ir... Eik tu namas. Va čia tai gera pagavau ant mano video vlogo. Let's go, Tauranidzė! Gerai, palieku Tauraną užkurtą, tegul būna. Einu daiktų susirinkti. Va čia tai man staigmenė. Va čia tai staigmenė. Einu šmutkių susirinksiu. Kėdai visą vietą. Tauranas dar dirba, neužsidegė, užsikūręs viską, tai... Galim nuvažiuoti iki autobuso, pastatysiu dar, kad biškį padirbtų, nes šiandien po rungtynių iš Mažeikių grįžtam, ne iš Mažeikių, iš Telšių. Visų pirma, ten važiuojam žaisti prieš Mažeikius, kurie žaidžiasi Telšiuose ir kurių salė. Vienu žodžiu, labai komplikuota situacija, sunku paaiškinti, bet tai va, važiuojam su Tauranu, blemba, nes grįšiu ir varysiu tiesiai į Vilnių. Grįžęs po Mažeikių, mamučių pas dukrytę ir žmonytę. Sėdėm taip ir... Be 15. Ką apie 15? Greiš pavogė mano ausinės. Čia mes į VIP vietą susėdę. Leskauskius žiūri kompų savo. Kita komanda čia priekia. Ir važiuojame į Mažeikę. Einam į salę, va tokią salę, va, čia sėdi žmonės, čia tokia didžiulė salė ir einam į persirinkimą rūbenės. Tai va tokia ta rūbinėlė Mažeikiuose, Telšiuose. Nieko, užsikursim boilerį, bus šilta, vandens pakrajos, gerai viskas, aš jau persirinkiau, jau kėdasiuose, važiuojam. Gerai, visi ramu per galytę, Mažeikiuose išėnam iš areną su šypsenam. Biškį Mažeikių fanai, biškį grybauja, skanduoja nesąmonės, bet nėra tokia. Aš taip, kokia ten nesąmonė, kaip taip įmanoma, aš nesuprantu, aš įdėsiu dabar epizodą, kur... Liukenas centruoja prie Šeškų. Oi! Kas čia nutiko Edvinui? Su klubo lygioje vietoje ir atrodo, ar čiurna pasisuko? Galiu pasakyti, labai įdomi situacija iš teisėjų pusės, nes dingiausi viens prieš vieną, gavau smūgį iš alkūnės. Paliukėnas atsisuko, kadangi buvau nukritęs, įmetė lengvus du taškus. Ir tada, kai įmetė du taškus, pamatė, kad aš guliu, sugalvojo, kad nu, tai reikia tą progą ir peržiūrą paimt. Tai nuėjo peržiūrėti ir paaiškėjo, kad ten buvo nesportinė. Tai vat, ir lengvi du taškeliai buvo Mažeikiam ir nesportinė, nors ta nesportinė buvo prieš taškus. Tai va, jau sėsim į autobusą, paskutinį žodį tarsiu grįžęs Jonavą, prisėsiu, pabazarinsim apie epizodus, tai bergalytė. Į autobusą, tai Jonavai grįšiu, paskutinį tariamą žodį pasakysiu, kokį nesąmonį, šilpukų ir panašiai, tai... Su pergalė. Mane filmuoja, ne? Linksmas po pergalės, ne? O po rungtynių, kadangi nieks nedirba, tai užsukam į Circle K. Ryanas išsišėpęs laukia. Čia prikolina. Eglė mūsų kinezioterapeutė laiminga.
paimsim raperių, prisėmėm Coca-Cola raperių ir po pergalę švesim. Oi, kokios dešros. Nesufokusuoja. Žiūrim, ar grįžus po Mažeikių užsikurs Tauranas. Be problemų, žiūrim. 3, 2, 1. Biškį pašildom. Vis tiek ilgai stovėjo apie kiek čia, kokias 8 valandas. No problemito! All good, hebra. O, tik rūksta dūmai, matot, oblė. A, ne, užsidegsim čia, rūksta dūmai. Esi patenkintas, kad užsikūrė Tauranas, važiuoju miegot, nes žinokit. Gavau, dar duosiu komentarą po rungtynių, bet namuose, bet to nebus, tai... Ką galiu tik jum pasakyti, kad spaudžiam subscribe'us, renkam 10 štukų ir gausit maikę su parašu dovanų, tai dirbam dabar ant subscriberių ir video, kas savaitė, tikrai bus. Nu jau dabar tai tikrai pažiūrėsiu. Ir bus gyvėvėjų, bus daugiau kėdų visokių mano ir panašiai, tai labanakt visiems.